na, jos pavadinimas kaip ir transakcinė analizė. Tai tarsi kažkas apie žmonių santykius, nes nu, trans žodelis nurodo, kad už ribų, ar ne, transcenduoja, tarsi pranoksta save. Tai kažkokie pratesimai, mūsų pratesimai kitose, atspindžiai kitose. Ir vat, tokia teorija, kad per santykius kuriasi žmonės. Ta vadinama kultūra, socialinė terpė, ji nėra kažkur genuose, jos nėra niekur, tik tai tarp žmonių santykių. Ir mes tampam žmonėmis tik tarp žmonių. Perimam kalbą, papročius. Žaidimai. Čia jau tokia kaip atskira sąvoka. Tai neturi nieko bendro su tuo tikruoju žaidimu, kad yra smagu, malonu ir mes sąmoningai tai darom. Tai turim omenyje nesąmoningi elgesio būdai, kurie tarnauja, kuriuos mes pasitelkėme, norėdami tam tikrų patenkinti savo poreikius. Bet tuos žaidimus mes paprastai perimame iš savo artimos aplinkos dar vaikystėje, sakyčiau, pirminės socializacijos metu, kada idėjos, mintys, elgesys ir visa kita sugerima kaip kempinė nėra reflektuojama, nėra kritiškai permastoma. Tiesiog kaip sugestijos būdu arba kaip, tarkim, transo būsenai žmogui įteigiama kažkas ir jis tuo tiki, tuo remiasi, nors, jeigu paklaustum, kodėl, jis nežinotų. Tai žaidimai yra va tokios schemos, tokios idėjos, elgesio būdai, šablonai, kuriuos mes dažniausiai taikome ir tai yra nesveikas elgesio būdas, nu, neadaptyvus, tarsi kaip sugedusi plokštelė, kuri kartojasi, nors jau gal kita aplinka ir netinkama aplinka. Su psichikos reiškiniais yra įdomus reikalas tame, kad jeigu mes paimtume bet kokį ligonį, psichinį vadinkim ligonį, nu, tai vadinam, arba pacientą, bandytume jį diagnozuoti, mes niekada nerastume niekiam žmogui tokios pačios ligos, ta prasme, tokio pačio modelio visiškai. Ta prasme, kiekviename žmoguje tai kažkokia unikali, labai savita kombinacija patirties, jo prigimties, dar kažkokių dalykų ir tada tas, žodžiu, kažkaip savitai kas kart pasireiškia. Na, bet teorija tuo ir įdomi, kad jį mums pasiūlokšus universalius arba unifikuotus tokius konstruktus, tarsi, ale, kad jie visur pasikartoja. Na, daugiausiai tai aš gal sakyčiau paprastai, kad mes dažniausiai nurašome kitus, kad išaukštins save, pavyzdžiui. Nu, tai toks primityvus, tu blogas, aš geras, ar ne? Nu, arba atvirkščiai, aš blogas, tu geras. Arba mes abudu blogi. Nu, tai va, tai yra tokie santykių daugiausiai, va, nu, nesveiki, sakyčiau, žaidimai.